kažkaip atšventėt, pažymėjot bent jau, sakėjim, komandos viduj pergalę? Antradienis buvo, tai neteisinga diena. Ne, jau reikia užmiršti, viskas buvo puikiai pergalė, reikia kuo greičiau užmiršti ir galvoti apie darų safaką ir tikiuosi, kad jau vyrai tą padarė. Taip, kai sakau, yra ta dvigubė savaitė ir tas kalendorius tikrai nelepina, taip kad kuo greičiau užmiršim, to bus geriau. Ir tikiuosi, jie jau užmiršė praeitais. Darų safaką vakar pralaimėjo rungtynę Stambulo, tokį derbį vadinkim. Apie šitą komandą, aišku, informacijos užtenka. Blatas, sakant, trenerio persona daug lemia. Kokie įspūdžiai apie šitą komandą? Jeigu jie gerai žaidžia, turi gerą sezoną, tikrai yra labai talentinga komanda. Sakau, kiekvieną pres konferenciją pradedam nuo to pačio. Eilinis iššūkis. Eilinį kartą reikės apuošti geresnę komandą, reikės susikaupti ir bandyti, kaip sakant, pristabdyti. Sakau, daugelių dalykų, apie ką aš neku, jau eilę laiko, antrą pusę, kaip sakant, padarėm su CSKA. Ta komanda palikti 29 taškų, sakau, yra įspūdinga. Buvo laiku padarytos baudos, buvo laiku kažkaip gynybos intensyvumas dar labiau pakeltas ir praktiškai buvo galbūt per visą kėlinį 2-3 tokios, kaip tos vadinamos mental mistakes, tai jos buvo tik tai 2-3, sakau, kiekvienas žaidėjas buvo stumimas į savo silpną ranką ir taip toliau. Taip kad reikia lygiai tą patį padaryti. Reikia susikoncentruoti, reikia žinoti jų stiprias rankas, stiprias pusės, kažkur rizikuoti, kažkur negalima rizikuoti. Tai ta komanda yra irgi labai talentinga polime ir reikės jos pristabdyti kaip visą laiką. Jeigu personom Wanamakeris, Žižičius dabar ant bangos atsinuoja? Jo, Žižičius tikrai įspūdingai įsiliejo į komandą, tikrai vakar 18 kamuolių paėmė su tai man atrodo 8 polime kamuolius ir jie patys 19 kamuolių polime atkovojo, tai yra įspūdingai skaičius. Wanamakeris yra ko gero svarbiausias žaidėjas ir tikrai bus svarbu, kaip mes jį spausim. Vakar žaidė nemažai laiko, kas nėra lengva žaidėjų irgi. Taip kad, sakau, vėl reikia pradėti nuo gynybos, o polime žaidė savo žaidimą, ką daugiau mažiau mes jau perpratome. Tikrai daugiau veržiamės, daugiau žaidžiam agresyviai ir kartais malonu žiūrėti. Tai reikia taip ir toliau, o gynybą reikia toliau gerinti. Ar vieną kitą techninę trenerį? Ar Maskoliūnas gal pasirinkti? Tai jeigu bus truputį minuso, tai sutvarkysim reikalą. Treneriu, paskutinės rungtynėse dabar Andersonas visai mažai žaidžia. Prieš pirmas rungtynės pats kalbėjote, kad yra vienas svarbiausių žaidėjų. Kaip dabar galbūt jo rolį jau pasakyti? Nežinau, sakau, vakar irgi žiūrėjau, žaidė 8 minutės, išėjau su nuliu. Tai, žinai, yra dvi medalių pusės, arba jis neformo, arba bus labai motivuotas sužaisti geras rungtynės ir žaidžia prie savo buvusią komandą ir dabar prastai sužaidė, tai mano motivacijos netrukt. Kokia klausimas, kaip mes žaisim, kaip mes ginsimės ir sakau, daug kas priklauso irgi nuo to, kaip to leidžia žaisti kitą komandą, tai klausimas yra, kaip mes jiem leisim žaisti. Taip kad vėl sugrįžtam prie tos gynybos, prie kietumo, prie tų pačių dalykų visą laiką. Sakėte apie tą nelepinantį tvarkaraštį, bet dabar visgi gavote vieną dieną daugiau pasivalgti tarp dviejų rungtynių. Jo, bet jie vakar labai daug keliavo, tai aš iš vis patenkinti. Jaučiasi galbūt komandoje pakilimas, kokios pergalės? Aš manau, kad po tokios pergalės visą laiką pakilimas jaučiasi, tik tai reikia būti labai protingam. Reikia tas geras emocijas dar kažkiek tai perkelti į gerą treniruotę ir sakau, ir iš kitos pusės aitsiu tą idėją, kad taip, mes žinom, kad mes galime apuošti netgi Eurolygos čempionus, bet ta prasme, kaip tai kainuoja. Jeigu žaisim taip, kaip prieš Eurolygos čempionus, mes turim šansus apuošti visus. Bet jeigu mes galvosim, kad jau mes automatiškai žaisim taip kiekvieną dieną, tai nėra šansų. Sakau, reikia vėl iš naujo užsivesti, pasiruošti psichologiškai, fiziškai visą laiką. Tai buvo antradienis, mes žaisim penktadienio vakarą jau vėl iš naujo viskas.